Nuvažiavau į Oratulą, privariau visokių. Kokią vietą šį sezoną Neptūnas laimės LKL'e? Labai norėčiau, kad būtų trečias. Kad aš ir iš Šiaulių ten, iš Šiaulių komandos, bet aš manau, kad jie prizininkų turėtų būti. Trečia. Nu gal užteks trečia, o gal. Bet jeigu ten Žalgiris, kai žinau, jeigu susitiks su Rytu pusfinalį, tai visi šansai Neptūnai gal netgi į finalą pateks. Taip manyčiau. Ką čia švenčiat? Pergalė. Dar pasižiūrėjau. Mes už! Klaipėdą! Pergalė čia. Saulei kylant į dangų, atsimerkę sunkios ūkanos akių. Tikriausiai tuo met būtų gražiausias laikas gyvent. Drugeliu. Ir kai vakarą ramų, lyg mirštant pasauliui, po žvaigždėm baltą kavą patogiai geriu. Tikriausiai tuo met būtų geriausias laikas gyvent. Drugeliu. Kad neklausiu, kas laimės. Kaip jūs vertinat į dirbdant šokėjų pasirodymą? Aš nežiūriu jas, aš žiūriu krepšinį. O kodėl jūs nežiūriu šokėjus? Tai kad tu labai gražiai nufilmuoji, kodėl aš turėčiau žiūrėti jas? Tu gražiai jas nufilmuoji iš arti. Aš senas žmogus neprižėbi, žinok, iš tikrųjų. Nu, ta prasme, tu arčiau prieini prie jų. Jeigu jūs šoktų šį čia, galbūt aš galėčiau to kažką papasakot. O dabar aš neprižėbi, žinok, iš tikrųjų. Jie gražiau šoka, negu aš jos nufilmuoju. Parodysi, aišku, kad tu parodysi. Na ni na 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 na. Kiekvieną dieną sunku pastebėti tai, dėl ko iš tiesų ir skubu atleisk pasauliui už tai, kad grožėtis tavim laiko šiandien tik neturiu. Negali atletas mums 18 taškų, mes mūsų aikštės. Kas čia per zoną tokį, jūs man paaiškite? Nu tai davai, susikoncentruokit, jopfagi, nenorit žaist. Davai, man dar lengviau būtų. Kas nors sakykit, aš nenoriu šiandien. Man per lengvas varžovas. Mes už Klaipėdą. Kas čia? O, žiūrėk čia. Ro, vegetaras Andriucha. Kai draugas supranta vienintelį žvilgsnį, kalbėtis nereikia, kai žodžių jokių. Tikriausiai tuo met būtų jaukiausias laikas gyvent. Drugeliu. Ir kai guli tu dugne mano jausmų šalia, būdama tavęs išsilgstu. Tikriausiai tuo met būtų mieliausias laikas gyvent. Kiek šolių jūs atlygot su parašiutu? 199. 200 nebus, nes reikės balių daryti. Drugeliu. Dabar į mane tu žiūri ir šypsais, nes viską žinai. Juk senelį tikriausiai dabar dar labiau gyveni, tik jauna žmogum. O drugelė.
Laimėjo Neptūnas.